Šiuo metu rinkoje itin trokštami ir gerais atlyginimais džiaugiasi informacinių technologijų specialistai. Tačiau užuot ištisas dienas sėdėjęs prie kompiuterio, šios srities specialistas Marius Leleika nusprendė versti žemės ūkiu, tęsdamas šeimos tradicijas. Šalia Švenčionėlių gyvenantis 28 ūkininkas savo galvijų ir augalininkystės ūkį vysto pasinaudodamas paramą pagal Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonę Jaunųjų ūkininkų įsikūrimas. Pasinaudojęs 40 000 eurų siekiančią ES paramą, ūkininkas džiaugiasi įsigijęs modernų traktorių. Tai yra tikrai nemaži pinigai tokiam traktoriui, nors tai yra vienas iš pigesnių, tačiau už ūkio lėšas tikrai praeitų ne 1 metai, kad aš galėčiau tai įsigyti. Paramą gaunantys jaunieji ūkininkai įsipareigoja įgyti reikiamą žemės ūkio srities išsilavinimą. Marius Leleika pritarė, kad norint sėkmingai ūkininkauti, modernios technikos neužtenka. Reikia ir praktinių bei teorinių žinių. Ūkininkas aktyviai lanko augalininkystės ir gyvulininkystės kursus Švenčionyse ir Ignalinoje. Praktiškai kažką žinau, bet teoriškai vis tiek reikalingi tie dalykai, nes kad galėčiau praktikoje kažką tobulinti, reikia ir šiek tiek teorinių žinių. Todėl tai yra tikrai naudingi, reikalingi kursai. Marius pasakoja, nepatyrė sunkumų nei plečiant ūkio valdą, nei laikantis kitų priemonės įsipareigojimų. Šioje karvidėje šiuo metu yra 20 melžiamų karvių. Toliau yra laikomas mažas prieauglis. Šiuo metu yra 5 didesni ir dar keli visiškai mažiukai. Visos karvės yra pieninės, mėsinių šiuo metu nelaikom. Šiuo metu jis valdo daugiau kaip 100 hektarų žemės, kurios pusė skirta javams, o kita dalis pievams. Patenkintas ūkininkavimo sąlygomis Marius neslėpia turintis konkrečių plėtros planų. Dėl pagrindinis yra pievas atnaujinti ir vėlgi tas grūdinės kultūras, gal paįvairint kažką būtų įmanoma ir dėl pašarų gamybos, pavyzdžiui, kukurūzų sėjimas, gal kažkokia grūdainio gamyba. Planuose tai yra, o dėl technikos tai vėlgi kombainą susiplanavęs įsigyti, sėjamąją, dar plūgą vartomą prie šiam traktoriui. Buvo iš tikrųjų baimė projekto parašymas ir pridavimas, kol patvirtins ir praeis ta patikra ir viskas bus tvarkingai. O šiuo metu tikrai esu visiškai ramus ir džiaugiuosi, kad pasiryžau tai atlikti. Jaunieji ūkininkai nuo gruodžio 1 dienos iki pat metų pabaigos galės kreiptis paramos pagal priemonę Jaunųjų ūkininkų įsikūrimas. Paraiškas galės teikti asmenys, kurių žemės ūkio valda ir ūkis įregistruoti ne seniau nei 2 metai iki paraiškos pateikimo.